Labas, aš esu Irena Strazdienė, jogos ir meditacijų mokytoja. Šiandien kartu su jumis darysim mankštą, kuri skirta besilaukiančioms bet kuriame trimestre. Pradėsim nuo gulimos padėties. Mums eigoje gali būti, kad prireiks pledo po keliais pasidėti ir vėliau reikės kamulio. Gulamės ir sėdamės mes per šoną ir šitą įprotį išsiugdykit, nes vėliau jisai bus jums reikalingas ir pagimdžius kaip diastazės prevencija. Gulamės per šoną, patogiai atsipalaiduojam. Jeigu esate susirišusios plaukus, tai gumytės, segtukus visus išsitraukit. Kai kuriom sunku yra gulėti ant nugaros ilgą laiką, todėl galit pasidėti pagalvėlę arba šitą pratimą daryti atsisėdus. Patiesinam kojas ir dabar iš lėto kojų pirštai į save, nuo savęs. Įkvėpimas, iškvėpimas. Neskubėkit. Dabar kojų pirštai į centrą, į šalis. Į centrą, į šalis. Stebėkit, kaip tuo pat metu juda šlaunis ir dubuo. Pečiai atpalaiduoti, rankos padeda išlaikyti pečius prispaustus. Ir dabar suksim ratą, lėtai jūsų kojų pirštai piešia didelius ratus. Neskubėkit, derinkit judesį kartu su kvėpavimu į kitą pusę. Jeigu jaučiat, kad dusina, svaigsta galva, tik nesisėskit labai greitai. Vėl verskitės ant šono ir tik tai tada rankų pagalba patogiai atsisėskit. Sulenkiam abi kojas. Vieną koją sulenktą atkeliam ir dabar lėtai sukam ratą per klubo sąnarį. Įkvėpimas atidarom, iškvėpimas grįžtam. Kas čia labai svarbu, kad jūs negriūtumėt į tą pusę, į kurią atidarom klubą. Dėl to atraminės kojos pėda turi būti labai stabili ir į kitą pusę. Įkvėpėt ir iškvėpėt. Nesukanda dantų, šitą visą laiką stebėkit ir pakeičiam koją. Kitą atkėliam, sukam ratą. Lėtai per klubo sąnarį. Irgi derinkit judesį su kvėpavimu. Kokie 2, 3, 4 ratai. Ir į kitą pusę. Negriūnam, laikotės rankomis, pečiais ir pėda. Ir koją nuleidžiam. Jeigu vis dar galit gulėti ant grindų. Darom toliau. Jeigu jaučiat, kad nebegalit, tai tada darykit pauzę, atsisėskit arba pavaikščiokit ir vėl tęskit. Rankos į šalis ir dabar švelniai kojos į vieną pusę ir į kitą pusę. Kvėpavimą derinkit pagal save. Tai gali būti įkvėpimas, kai kojos leidžiasi į vieną pusę, iškvėpimas, kai kojos kitoj pusėj. Arba įkvėpimas centre, o su iškvėpimu kojas leidžiasi į vieną pusę, įkvėpimas centre, iškvėpimas į kitą pusę ir vėl įkvėpimas centre. Kas turit jautrų juosmenį, nedarykit labai didelių amplitudžių. Tai gali būti tiesiog kryžkaulio masažavimas, kai kojas beveik nenusileidžia į šalis. Sustojam ir dabar su įkvėpimu keliai į šalis, beveik peteliškė, su iškvėpimu kojas grįžta. Nereikia maksimaliai atverti kojų į šalis. Čia svarbiau sinchronizuoti abiejų kojų darbą. Stebėkit, kai kojas leidžiasi į šalis. Ar abi vienodai, vienodų tempu, ar kažkuri koja labiau pirmauja. Ir lygiai taip pat grįžtant, stebit, kuri koja pirmiau juda. Gali būti šiek tiek
trukčiojimas, viskas yra su tuo gerai. Labai svarbu, kad jūs stebėtumėt dubenį ir negriūtumėt nei į vieną, nei į kitą pusę. Lieka centre. Paskutinį kartą. Įkvepiam ir iškvepimas. Sustojam. Ir dabar verčiamės ant šono, rankų pagalba, atsisėdam. Ir viską darot lėtai, stebit save, jeigu jaučiat, kad pradėjo svaigti galva, stabdykit įrašą ir galite išvis šiandien mankštą užbaigti. Atsisėdam tiesiom kojam ir dabar šonu parodysiu. Svarbiausia, negriūkit atgal, čia ne pliažas, nesideginam, tiesinat nugarą, lenkiat vieną koją, atidarot švelniai į šalį, tiesinat. Ir lygiai tą patį daro kita. Įkvepiam, atidarom į šalį, iškvepiam, tiesinam. Po 3-4 kartus kiekvienai kojai. Jeigu darot su kojiniam, greičiausiai neslysta taip patogiai, tai nusiaukit. Aš pasisuku dar jūs paskutinį kartą pasidaryti. Baigiat priešingą pusę, nei pradėjot. Dabar kojas sulenkiam po vieną ir suglaudžiam padus. Jeigu čia jums yra nepatogu, nepasiekėt kojų, dėkit dubenį aukščiau. Tam reikalingas pledas ir gali būti, kad jisai netgi labai aukštai bus. Po dubeniu atsisėdat. Tik nestrakaliokit taip kaip aš, viską darot savo tempu. Suglaudžiam pėdas, išaugam aukštyn ir truputėlį paplasnuojam, bet labai labai švelniai. Kvėpuojat, visą laiką tempėtės aukštyn. Ir galima truputėlį pasiūbuoti į šalis. Jeigu jūsų atsisėdimas nėra toks siauras kaip mano, tai bus patogu. Man jau nelabai patogu. Nusileisiu žemyn. Ir va taip pamasažuojam sėdmenis. Vienas sėdmuo, kitas sėdmuo. Kryžiuojam kojas patogiai. Rankos į šalis. Įkvepiam čia. Su iškvepimu ranką leidžiat vienoje linijoje su dubeniu, iš karto ją sulenkiat ir petį nuleidžiat žemyn. Labai svarbu, kad petys nebūtų va taip atkilęs ir tada dar galva pakimba ir vargsta kaklas. Nuleidžiat petį ir ranka tempiasi tolyn. Įkvepimas grįžtat, iškvepimas į kitą pusę. Ir iš karto paruošę delną, prispaudžiat jį gerai, petį nuleidžiat žemyn, šonas tempiasi. Įkvepiam, iškvepiam. Įkvepiam ir iškvepiam. Neskubėkit. Aš žinau, kaip jūs kartais užturbinat. Ir įkvepiam ir iškvepiam. Sugrįžtat į centrą, rankas atidarom į šalis, kojų sukryžiavimą galit keisti. Įkvepiam, žvilgsnį šiek tiek aukštyn, su iškvepimu rankos į priekį, nugarą apvalinam, tempiamės pirmyn. Įkvepimas krūtinę atidarom ir su iškvepimu tempiamės. Žvilgsnį aukštyn darykit ne virš savęs, o nosies tiesumu kokie 45 laipsniai į lubas. Nepersistenkit labai, neužlaužkit kaklo. Ir įkvepiam. Ir iškvepiam. Ir dar kartelį. Gerai. Nugarą tiesinam, liekam sėdėti. Kam nepatogu ant grindų, jūs galite atsisėsti jau ant kamulio. Nugara tiesi, sukam galvą į šalį. Įkvepiam, į kitą pusę iškvepiam. Ir lygiai taip pat jūs galite įkvėpti centre, su iškvepimu sukti galvą į šalį. Įkvėpti centre, su iškvepimu sukti galvą į kitą pusę. Pabandykit ir vieną, ir kitą variantą ir suraskit, kuris jums yra patogiausias.
užbaigsim priešingoj pusėj ir pradedam sukti didelį ratą. Įkvėpimas galva ridenasi per priekį. Iškvėpimas galva ridenasi atgal. Į kitą pusę. Neskubam ir būtinai kvėpuojam. Ir būtinai stebim, kur dabar liežuvis, jis turi būti prie gomurio priklijuotas. Nesukandam dantų. Ir sugrįžtam į centrą. Ištempiam rankas į šalis. Pirštus išskleidžiat kaip vėduoklės. Įkvėpimas pirštai į lubas. Iškvėpimas žemyn. Stenkitės, kad rankos nebūtų aukščiau pečių, dėl to labai naudinga daryti pratimus prieš veidrodį. Tada ir save matot ir galite save kontroliuoti. Įkvepiam, iškvepiam. Mentis ir pečius stenkitės nulydinėti į apačią. Ir dabar sukam lėtai per riešus rankas, o delnas visą laiką yra išskleistas. Ir stebėkit pečius, nes jie dažniausiai nuo įtampos jau pradeda lipti į viršų. Į kitą pusę sukam. Mano riešai traška. Nieko tokio, jeigu traška. Gerai. Ir dabar rankos priekyje pagniaužom pirštus. Įsivaizduokit, kad jūsų rankos yra šlapios ir jūs norite jas tarsi nupurtyti. Pirštais nupurtom į priekį. Gerai. Ir dabar stosim ant kelių. Aš visą laiką po keliais pasidedu paklotuką, kad būtų minkščiau, kad būtų patogiau ir kad geriau prisispaustų blauzdos. Rankos po pečiais ir čia tikrai padėtų veidrodis arba jeigu jūs save nusifilmuotumėt arba nusifotografuotumėt. Delnus išskleidžiat, prispaudžiat blauzdas, įkvėpimas nugara ilga, iškvėpimas pradedam spausti šiek tiek blauzdas, sukam dubenį, juosmenį, stuburą palengva ir paskutinė nusileidžia galva. Su įkvėpimu pirmiausiai išlenda galva, ilgėja kaklas ir patiesinam nugarą. Ir iškvėpimas vėl spaudžiam blauzdas, spaudžiam delnus, apvalinam nugarą. Įkvėpiam, tiesinam nugarą. Ir vėl. Gerai. Dabar kojų pirštai kartu, keliai į šalis, truputėlį riešus ištempkit. Pajudėsim pirmyn atgal, rankomis paėjom į priekį, delnus prispaudėm, įkvėpimas. Judam pirmyn, iškvėpimas grįžtam. Įsivaizduokit, kad viršugalviu visą laiką stumėt sieną prieš save. Įkvėpiam. Ir iškvepiam. O dabar keliai kartu, pėdos į šalis ir kai judėsim atgal, jūs perstatot pėdą, pilnai ją pastatot. Labai dažnai matau, kad moteris palieka ant pirštų galiukų. Pilnai pastatykit pėdą ir delnai save stumkit atgal. Su įkvėpimu koja šalia kojas, su iškvėpimu kitą pastatėt ir tempėtės atgal. Įkvėpimas. Ir iškvėpimas. Ir iškvėpimas. Šitas gana malonus pratimas. Tik nepersistengit, nes mūsų rankos ganėtinai yra stiprios ir stumdamos save atgal kartais galim padauginti. Vėl kojų pirštai kartu keliai į šalis, nusileidžiam žemyn ir rankomis išsitempiam į priekį. Jeigu čia jums per sunku, dėkit kumštį ant kumščio ir galvą ant rankų. Pečiai atsipalaiduoja, dubuo sunkėja, kvėpavimas atpalaiduoja kūną.
Ir vėl grįžtam į staliuko padėtį. Paliekam vieną koją prispaustą, blauzdą, o kitą koją patiesinam. Įsispiriam pirštais ir gerai stumiat kulną atgal. Jeigu yra veidrodis, idealu, kad jūs matytumėt, kad tai nebūtų va toks išsirietimas, pataisiam dubenį, patiesinam kaklą, pečius nustumiam atgal. Ir būtinai spaudžiat blauzdą. Ir kojas pirštais įsikabinom ir kulną stumiam atgal. Ir kai čia pajaučiat stabilumą ir tikrai žinot, kad atlaikysit, priešingą ranką keliam ir tempiam pirmyn. Ir atraminė ranka turi labai būti tvirta. Jeigu matot, kad petys užkilo ir nebeišlaiko čia pusiausvyros, tada nuleiskit ranką ir darykit abiem rankom. Atraminės rankos alkūnė nesisuka į save, stenkitės ją pasukti labiau į šalį. Ir kas gali, čia atkeliam koją ir dar išsitempiam tolyn. Nuleidžiam ranką, nuleidžiam koją, atraminę riešą šiek tiek ištempiam. Liko antra koja. Vėl įsispiriam pirštais, patiesinam koją ir patiesinam nugarą tiek, kiek šiandien mums tai gaunasi. Pečiai atgal, kaklas išilgintas. Jaučiam gerą įsispirimą pirštais. Jaučiam, kad blauzdą spaudžiam. Ir tik tai tada keliam ranką. Kokie 2-3 kvėpavimo ciklai čia. Vienas kvėpavimo ciklas yra vienas įkvėpimas ir vienas iškvėpimas. Ir kai būsit pasiruošusios, keliam koją pirštai nuo savęs. Grįžta ranka, grįžta koja, kojų pirštai vėl kartu, ištempiam riešus. Jūsų pilvas lieka tarp šlaunų, nespaudžiat jo. Ir dabar rankomis paeinam šiek tiek į vieną pusę. Prakvėpuojam šoną, kuris dabar tempiasi. Ir judam į kitą pusę. Prakvėpuojam šoną. Grįžtam į centrą ir kylam aukštyn. Paklotuko mums jau nebereikės, nebent norėsit atsigulti paskui. Kylam labai lėtai, neskubėkit. Ir truputėlį aktyvinsim pėdas, tai atkilkit ant pirštų galiukų ir keletą kartų pavaikščiokit ant pirštų galų, pirmyn atgal. Stebėkit, kad nesiūbuotumėt labai stipriai. Tada ant kulnų, pirmyn atgal. Tada šleivom kojom į išorę. Šleivom kojom į vidų. Ir dar vienas pėdom yra, kai mes atkeliam kojų pirštus, juos išskleidžiam, nuleidžiam ir pirštais pritraukiam pėdą. Darom pakaitom. Viena koja, kita, viena, kita. Ne abi kartu, o pakaitomis. Tempiatės aukštyn. Gali va visą šeimą išmokti ir eit lenktynių. Gerai. Ir dabar pasimkit kamuolį, išsitempsim su kamuoliu, kojos plačiau, pilvas tarp šlaunų, išsitempėt rankomis pirmyn, ilga nugara, ilgas kaklas, įkvepiam, su iškvepimu spaudžiam pėdas, apvalinam nugarą, žiūrim į pilvą, įkvepimas tempiamės pirmyn. Ir su iškvepimu kylam. Ir dar kartą. Įkvepiam. Ir iškvepiam.
Atsisėdam. Atsisėdat patogiai. Patogiai tai turėtų jūsų neversti nuo kamulio. Dėl to, kai manęs klausia, kokį kamulį pirkti, tai turėtų būti maždaug va taip kaip pas mane. Dubuo ir keliai vienam aukštyje. Pėdos padėtos ant kilimėlio, rankos atpalaiduotos, rankos gali būti delnai su lubas, jos gali būti po pilvuku. Kaip jums dabar spontaniškai pasideda jos, taip ir gerai. Išaugam į viršų, galit užsimerkti, giliai įkvėpti, iškvėpti. Ir dabar įkvėpinėsim per nosį, iškvėpinėsim per burną, per vamsdelį iš lūpų. Neskubat, stebit save. Įkvepiam 1, 2, 3, 4, 5. Iškvepiam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jūsų iškvėpimas visada turi būti ilgesnis. Tai jeigu jūs įkvepiat per 6, tai iškvėpimas per 8. Jeigu gaunasi įkvėpti per 8, 9, 10, tai automatiškai iškvėpimas bus per 12, per 15. Įkvepiam. Iškvepiam ir jaučiam, kaip kūnas nors ir išsitiesęs, bet pamažu atsipalaiduoja. Ir dar porą kvėpavimų. Ramus įkvėpimas, ramus iškvėpimas. Ir po to grįžtat prie savo natūralaus kvėpavimo. Akys lieka užmerktos. Atkreipkite dėmesį į visą kūną, kaip jisai dabar jaučiasi. Atkreipkite dėmesį, kaip dabar jaučiasi jūsų mažylis. Padėkokit savo už šią praktiką, už laiką, kurį skyrėt. Padėkokit savo mažyliui už tai, kad ateina į jūsų gyvenimą. Ateina atversti jo aukštyn kojom, ateina kažko jūsų išmokyti. Ateina, kad gyvenimas prisipildytų pačiom nuostabiausiom spalvom ir atspalviais. Sudedam delnus prie krūtinės. Įkvepiam, iškvepiam ir šiandien aš sakau jum ačiū, kad buvot su manim, kad skiriat laiko sau. Pasimatysim kitais kartais.